Taigi šį šeštadienio popietę susirinkę prie savo kompiuterių ar televizorių ar net mobiliųjų renginių ekranų ir sveikinusi su jumis rubrikoje Laikas muzikai. Ir šiandieną antrąjį pavasario mėnesį laikas būgnams. Ir labai smagu sveikintis ir matyti besišypsantį ir pavasariškai atrodantį Vytautą Švažą, būgnininką, perkusininką ir būgnų gamintoją. Labas, Vytautai. Labą dieną visiems. Smagu tave matyti, smagu tave girdėti ir pradedu nuo tokio klausimo, kelių metų pradėjai groti. Kada atėjo tas metas, kada Vytautas prisėdo prie mušamųjų instrumentų? O aš nesu iš tų tokių, kaip čia pasakyti, fainų istorijų, kur ten nuo vienų metų ar nuo dar mažiau ar daugiau kažkiek. Aš pradėjau kaip muzikantas, tai tikrai gana vėlai. Man buvo, man atrodo, 14 metų, kai aš sugalvojau, kad noriu groti būgnais. Bet kai pradėjau, tai va, iki šiol ir dar tebe noriu. Tai... Ir iš kur tas noras atsirado? Kas inicijavo, kas įvyko tavo gyvenimo, kad va, sakai būgnai, ne gitara, ne fortepijonas, ar kas nors būgnai? Jo, čia buvo tokia visai linksma istorija. Aš sesuo mano akordeonistą ir aš vasarą, ten Palangoje vyksta toks akordeonų festivalis ir vasarą kartu su jie nuvažiavau į tą festivalį, prie jūros tą pačių pabūt. Na ir vakarais vykdavo koncertai, tai vieną vakarą nuėjom mes į tą koncertą akordeono. Ten, nežinau, gal orkestras, ar buvo, nepamenu. Žodžiu, buvo daug akordeonų, bet buvo ir mušamieji. Tai vat iš viso koncerto man labiausiai mušamieji patiko. Ir kažkaip vat po to koncerto aš pradėjau po truputį mąstyti ir nutariau, kad jo, gal visai norėčiau pabandyti. Tai vat ir pradėjau šiandien. Bet kaip įdomu, vat paauglystė, ar ne, jau visi, kaip tu ir sakai, ar ne, dažniausiai girdėsime, kad vaikas pradėjo groti 3-5 metų, o čia 14, tai čia geras pavyzdys, jog niekada nėra per vėlų, kitas gal ir 24 gali pradėti groti būgnais ir išmokti ir juos įvaldyti. Ir akordeonas, ką tu ir paminėjai, šis instrumentas nuo tavęs nenutolo ir dabar gyvenime. Ir Vytautas yra kvarteto Subtilus Z narys, kuriame du instrumentai yra iš jų akordeonai. Nes gaminti instrumentą tai yra ne tik kad atsakingas momentas, bet ir reikia turėti labai daug žinių apie instrumentą ir jo pačią anatomiją. Kada tai atsitiko ir įvyko tavo gyvenime? Tai atsitiko ganėtinai nedaug laiko praėjus nuo tada, kai pradėjau groti. Aš kaip tai užsimaniau, tai aš pradėjau groti būgnų komplektų, ten atėjau keletą pamokų. Ir tada kažkaip mane sužavėjo afrikietiški būgnai, džembės. Tada Lietuvoje dar labai nedaug buvo, nedaug tų grojančių, tai ten vienas kitas, jeigu mes per televizorių pasirodydavo, tai būdavo vau, ten lygas prie ekrano, kaip čia kas darosi. Nu ir ką, užsimaniau, aš to afrikietiškų būgnų groti. Tai nusipirkti irgi nelabai buvo pas mus Šiauliuose, kur aš augau, turbūt dar prekių parduotuvių nepamenu, gal ir buvo, bet aš tikrai tam neturėjau pakankamai pinigų. Ir kažkaip sugalvojau, kad gal aš pasidaryt pamėginsiu. Na, iš tiesų, būdavau toks mėgėjas visokių rankdarbių administravimų, tai nebuvo man labai ten svetima. Tai va, sugalvojau su seneliu tą žiemą, važiavom kažką, sakau, man čia, taip, važiavom malkų kirti, bet sakau, man čia reikėtų tokio rasto, aš čia noriu daryt būgną, taip toliau, nu, gerai, ten, taip. Skeptiškai, bet tą patį parsivežiau, tą patį vakarą pradėjau aš jį skaptuoti, dar atsimenu senelis taip tolienas, nu, praeidamas, sako, nu ką, pažaisi ir numesi. Nu, bet iki šiol dar tebe žaidžiu. Vis skaptuoji, vis dar. Gotta run till I hear it. I can't wait another day, gotta find a way to finish.
o vietu tai gamyboje medžiagos, ar jos labai skiriasi nuo tų būgnų, nu, vis tiek tu domėjais, aišku, ir tais pirminiais būgniais, ar ne, kurie anksčiau būdavo. Ar medžiagos ir pati konstrukcija yra labai pasikeitusi, ar tai vis tiek tas pats instrumentas jis tokį arkaiškumą išlaikęs turi? Iš esmės, aš kartais, kai darau kokias paskaitas, jaunimui, vaikams, jeigu pasakoju apie gamybą ir instrumentus, tai visada aiškinu taip, kad būgnas iš esmės yra kažkoks indas, kuris turi tam tikrą tūrį ir uždengtas kažkokia tai membrana. Visa kita jau nebesvarbu, tada jau skiriasi tik tai skambesys, spalvos ir taip toliau, bet iš esmės vat, yra du pagrindiniai dalykai. Tai šitie du dalykai nuo pat pirmojo būgno nei kiek nepakitė. Yra tokia istorija, kad pats būgnas pirmasis atsirado kažkada ten akmens amžiuje ar kažkada, kai tie pirmykščiai žmonės sumedžiojo, nežinau, arelinę ar ten kažkokį mamutą ir kadangi naudodavo kailį savo būtyje, tai jie tą kailį, kad išdžiūtų, ištempė ant tokios iškastos duobės. Tas kailis išdžiūvo, netyčia tas žmogus uždavo tą kailį ir pamatė, o, skamba, ir nu, ten prasidėjo būgno evoliucija. Tada jau specialiai pradėjo tempti odą ant kažkokių tai indų, kad jie skambėtų. Tai va, tai toks pasakojimas, kaip būgnas, turbūt pats pirmasis instrumentas yra. Tai. Taip, nesigi būgnais ir pavojus skelbdavo, ir visokias ceremonijas darydavo, ir linksmindavosi. Afrikoje tai... iki šiol vestuvėse, visose šventėse būgnas pagrindinis instrumentas. Bet, kaip pasakyti, jisai visai populiarus ir mūsuose, ar ne, ir mūsų dienose, na, tarkim, jeigu žiūrėti liaudės muziką, visur išgirsime kažkokį tai mušamą instrumentą liaudės dainose ar kažkokioje tai, nežinau, interpretacijoje. Ir prieinant prie to, vat, kad būgnas daug kur yra naudojamas, tai būgna mes galim matyti simfoniniame orkestre, mes matysim būgną džiazę, mes matysim pop grupėje, mes būgną matysim kariniame orkestre. Kodėl šis instrumentas yra toks populiarus ir jis yra beveik visų muzikinių kažkokių tai darinių sudėtyje? Tai ko gero, kad tai yra pats pagrindas, pats pulsas, kuris duoda tokį stabilumą ir gerą pojūtį kitiems instrumentams, kitiems muzikantams. Jeigu yra būgnai, jie gerai skamba, tai ant jų groti tiesiog malonu, nes jie turi pulsą ir va, kaip širdis nuolat plaka, taip ir būgnai. Jeigu groja, tai jau norisi į kur ir kažką daryti. Taip, nes jeigu koncerte, ar ne, kokia yra dalis, kur tik tai yra būgnininko solo. Juk tiesiog pakyla visa atmosfera įsielektrina, ar ne, kai žiūrovai klausosi ir patys atrodo, ką nors imtų ir pradėtų groti. Ir iš to man kyla mintis, ar natos ir muzikos užrašymas būgnininkams skiriasi nuo kitų instrumentų? Ar pats? Iš dalies skiriasi, jo. Nes kaip instrumentams yra melodija rašoma pagrindiniam natom, tai čia ant penklinės rašosi kiekvieno ir melodija rašosi, bet kaip čia pasakyti, kiekvienas, kadangi būgnas yra būgnai sudaryti iš daug skirtingų būgnelių, tai dar kiekvienas būgnelis turi atskirą savo žymėjimą. Tai tiesiog būgnininkas, kai skaito natas, tai jis mato visą komplektą užrašyti. Tai būgnininkas turi gerai sekti ir nepražiopsoti atitinkamo būgno. Nes... Labiau svarbu ritmą palaikyti, nes jeigu ne toj vietoj, ne tą būgną užgrosi, vis tiek svarbu jį pagroti. Būgnininkai dažnai turi apsistatę įvairiausiomis lazdelėmis. Tai tos lazdelės, kuo jos skiriasi, kuo jos yra tokios ypatingos? Jos skiriasi labai daug. Ta prasme, yra patiek variantų. Pirmiausia, tai kiekvienas būgnininkas randa savo tinkamą lazdelių svorį. Pagrebiau į tokią plokštę, bet iš esmės viena lazdelė ir kita lazdelė. Matosi, tai turėsi svoriai, kiekvienam būgnininkui prie rankos turi įprastai būti ir patogiai. Skiriasi galiukai, vienas vienaip skamba, kitas kitaip, nuo svorio
jeigu sunkesnė lazdelė, tai smūgis iš karto toks tvirtesnis gaunasi, tai priklausomai kokiam kūriniui naudoja skirtingą lazdelę. Čia vat, yra tokia iš daug plonų lazdelių. Jis skamba taip pusiau kaip šluotelė. Čia yra šluotelė, kuris vėl kitaip skamba. Čia yra veltinio bunguliukas, tai jisai skirtas iš vis minkštam tokiam kirviam grojimui arba per lėkščių užauginimui. Tai kiekvienas formos ar medžiagos pakeitimas įtakoja skirtingą garsą. Ir iš to susidaro skirtingas spalvas. Bet tu paminėjai, jog kiekvienas būgnininkas, ar ne, jis randa tą savo lazdelę, ar ne, va, tą, kuri tikrai prilipus prie rankos. Bet vis tiek ta lazdelė, jeigu jie yra, kaip minėjai, ar ne, skiriasi storumas, bumbuliuko dydis arba mažumas, tai vis tiek ta lazdelė jinai kintanti ir reiškia, reikia jų daug atrasti. Jo. Iš esmės, kaip, pirmiausia, tai va, atrandi savo storį. Mano ranka gana didelė yra, tai man patogiau storesnė yra, sunkesnė, nes mano, aš pats gana didelis esu, tai aš su sunkesnė storesnė lazdelė geriau jaučiuosi, aš lengviau ją suvaldau. Sunkesnė mažam žmogui, ar tarkim vaikui, mažesnė lazdelė būtų patogesnė. Šita gal jau per stora, per sunki būtų. Supratau, bet dabar dar mes kalbame apie būgnus, ar ne, ir galim išgirsti. Būgnininkas Vytautas Švažas arba perkusininkas Vytautas Švažas. Tai kuo skiriasi šie du terminai? Ar tai yra lygybė tarp jų abiejų, ar tai yra skirtumas? Gal nėra taip, kad lygybė, nei kad skirtumas. Jie tarpusavį susiję, nes čia būgnų komplektas, sakyčiau, yra toks kaip vienas instrumentas. O perkusija yra tokia plati mušamų instrumentų šeimyna. Tas pats būgnų komplektas gali būti kaip perkusijos dalis. Jeigu tu groji ten, tarkim, per būgno kraštą ar kažkaip tai modifikuoti, tai irgi gaunasi perkusija. Tai perkusija, aš savo tokį turiu apibūdinimą, kad tai yra bet kas skamba, kažkokį tai skleidžia garsą, groja ritmiškai ir tinka toje vietoje, kur tu groji. Tai aš esu per koncertus grojęs ir su kibiru, su batu gali groti, su to tikrai, su tuo metu reikia tokio garso, tai yra perkusija. Vytautai, tai dar sugrįžkime prie gamybos ir kokius tos instrumentus tu gamini, ar tai yra būgnai, ar tai yra džembės, ar tai yra marimbos, ar tai yra labai daug įvairiausių instrumentų. Tai pradėjau daug remontuoti instrumentų, tai vat su remontais dar labiau pasiplėtė tas supratimas apie perkusiją, apie būgnus. Ir dabar net neapsiriboju, tiesiog jeigu kas nors klausė, ar galėčiau pataisyti kažkokį būgną ir aš nesu to daręs, tai aš vis tiek sakau, kad bandom ir tada labai įdomu yra išbandyti save, ar pavyks ir kaip pavyks, tuo pačiu susirasti informacijos, kodėl čia taip, tas būgnas taip padarytas, kaip jis ten padarytas, ką reikia daryti, kad jisai gerai skambėtų ir taip toliau. O ta membrana būgno, ar jinai vis dar yra naudojama oda, ar jinai jau yra keičiama į kažkokį tai sintetinę medžiagą? Ir taip, ir taip. Darytas būgnelis nuo būgno komplekto. Tai yra plastikas, čia jau daugybę metų nebenaudoja odos, naudoja plastikus, nes jie patvaresni ir galima išgauti atrodo visada tokį pat garsą iš tokio plastiko. Džembė yra su oda. Ir iki šiol, aišku, yra gamintojų, kas daro jas ir su plastiku, bet jau pagrindė, tai išlieko oda. Čia, kaip pasakojau apie indą ir tą membraną, tai vat, tachonas yra įdomus, kad čia yra medis. Duojama per medį. Tai ta membrana yra medinė. To dar vieną parodyti. Čia yra tokie kaip bongai, bet medinė. Irgi yra membrana medinė. Plonas medžios luoštas ir jisai yra tokio plonumo, kad jisai skamba. Tai vat naudojami visi iki šiol atrasti būdai.
Ir oda ne tik, kad ten oškos ar ten karvės, netgi esu čiupinėjęs būgną, kur sužuvės oda. Taip, ir vis jų dar vis dar yra. Taip, taip, nes yra to būgnas, jisai taip geriausiai skamba ir, ir jos vis dar gamina. Bet dabar prieikim prie tos odos, ar ne, kai tu sakėjai, sintetinė medžiaga, jinai yra ištverminga, nepakinta garsas, oda, jinai reaguoja į oro pasikeitimus, vis tiek tai yra, na, toks taip, labai dalykas. Yra šamaniškas būgnas, mano darytas, čia yra ir šiuo kailis. Tai šitas būgnas, kadangi yra lankas plonas, medinis ir daug odos, tai jis ypatingai reaguoja į temperatūrą. Jeigu dabar laukia drėgnesnis oras, aš išmėsiu, jisai nebeskambės, reikės parsinešti, pašildyti, tada vėl pradžiūna, išsitempia odą, tada gali groti. Ir netgi esu girdėjęs, kad šamanai prieš grodami visada prie laužo atsistoja, pašildo būgnus, tada įsitempia odą ir tada vėl suskamba. Tai tie natūralios medžiagos jos labai reaguoja į temperatūrą, į drėgnumą ir reikia labai prižiūrėti. Nes, tarkim, oda, jinai gali ir plyšti lengvai, kai yra staigus pasikeitimas. Bet iš būgno šiaip tą esu čiupinėjęs ir tvarkęs, įdomiausia, tai turbūt dabar yra tokie timpanai 17 amžiaus. Restauravau pirmąjį Lokiškio bažnyčią, dabar darau Bernardinų bažnyčiai. Ir pas mūsų Lietuvoje pasirodo yra tokia tradicija, kad per Velykas skamba bažnyčias ne varpas, o būgnas. Ir nedaug čia pas mūsų būgnų išlikė, bet kelių, kad restauravau, tai ten, kur restauravau, ten ir skamba jie per Velykas. O timpanai, tai yra viršus membrana, yra sintetinė ar yra natūrali medžiaga? Dabartiniuose timpanuose, orkestriniuose, tai yra tikriausiai sintetinė arba ten labai planai kurta oda, o šituose senoviniuose tai yra oda. Ir timpanai turi pedalus, ar ne? Kam tie pedalai reikalingi yra timpanam? Timpanai tie šiuolaikiniai orkestriniai, jie turi pedalus. Ten yra toks mechanizmas, kuris pedalo pagalba įtempia labiau arba atleidžia orą. Tai kadangi jis duojama orkestre ir jie turi dirbti su orkestra, tai būgnininkas duodamas timpanais, jisai gali pedalu tam tikrą natą išgauti iš vieno būgno. Tai jo rankas yra užimtos lazdelėmis, bet jis koja gali derinti tą būgną. Tai aš nesuklysiu sakydama, kad būgnininkai dirba ne tik su rankomis, bet ir su kojomis. Taip, netgi jau labai geri būgnininkai turi penktą, kaip pasakyti, ne galūnę, bet penktą garso išdavimo priemonė, tai yra dar balsas. Ir tie, kurie jau gerai valdė keturias galūnės, jie dar gali penktą ritmą groti dainuodami. Tai žodžiu, viskas susilieja ir trenksmas, ir balsas, ir emocija, ir visas tas bangavimas. Tai vadinasi, jog mes, kurie sėdime va prie ekranų ir galbūt vis dar nuobodžiaujame sėdėdami namuose, sugalvojam, pavyzdžiui, pasidaryti kažkokį savo instrumentą ir tai nebūtų labai sudėtinga. Ne, sudėtinga visiškai. Paprasčiausias dalykas, čia yra baškutis. Dažniausiai visi vadina šeikeriu. Tai yra pats primityviausias dalykas, yra kažkoks tai indas su kuria medžiaga viduje. Tai šitame, man atrodo, aš esu padaręs su kurikiais arba ryžiais, nepamenu. Tiesiog čia yra medinė dėžutė, pripilta su kruopu. Tai tokį pasidaryti bet kas gali per mažiau nei 5 minutės paėmęs stiklainį ar kažkokią tai degtukų dėžutę. Ir pribėręs, ir pasidarius šeimoje, tarkim, 3-4 skirtingus, jau galima skirtingus ritmus groti. Jeigu norisi daugiau iššūkių, tai esu daręs paskaitą vaikams, kaip pasidaryti. Tai čia yra toksai
kaip čia sakyti, džembės, ne imitacija, bet džembės pagrindų padarytas nuo mūsų algonis būgnelis. Tai, kad būtų aiškiau, čia yra vienas gėlių vazonėlis, kitas. Jie suklijuoti lipnę juostą, atitinka džembės formą, o viduj, viduj išorį membraną padaryta iš tiesiog lipnios juostos, daug kloksnio lipnios juostos, įtempta gerai ir priklyvota. Ingesnis šiek tiek toksai instrumentas. Aha. Yra toksai afrikietiškas instrumentas, vienas kalimba. Tai čia yra padaryta iš kinietiškų lazdelių, kurios skirtos valgyti lentų, porą vinių, viskas surišta į krūvą ir aišku, čia galima dar pagerinti kitaip, bet iš esmės principas tas pats kaip tikros kalimbos, tik neįmatinė. Ir puikiausiai galima jau kažkokias ir melodijas duoti. Medis pagrindas, tą, kurį turi uždėjęs, jisai gali būti bet koks medinis, tai nėra kažkoks skirtumas. Šiuo atveju tai tikrai, čia yra paprasta pušinė lentutė, man atrodo, gal išleidinęs, kaip yra kažkokia. Šitokiam instrumentui tikrai nėra skirtumo, ten nereikėtų bijoti, kad čia kažkas nesigaus. Ir vėvinis, iš esmės, svarbu patį principą padaryti, kad šitas lazdelės būtų prispaustas ir skirtingas jų ilgis duoda skirtingą natą. Ir viskas, ir pasidarius keletą instrumentų jau puikiausiai namie galima duoti linksmį. Tai svarbu, kad norėtume ir eksperimentuoti ir kaip išnekėjom, ar ne, net čia iš tikrųjų galėčiau išgauti dar irgi kokio ant stygos garsą ir štai jau būtų vienas iš instrumentų. Tai Vytau, tai ačiū tau labai, žiūrėdama į graikinių riešutų tą visą burbulą, tai aš rekomenduoju tuomet visiems valgyti graikinius riešutus, nes jie yra labai sveiki, o po to juos įdėjus pasidaryti savo puikiausią tokį mušamąjį instrumentą. Ir ačiū tau, ačiū, kad parodėjai savo dirbtuvę, savo išmoningus instrumentus, kurie gimė iš tokių labai įdomių dalykų, ir ne vazonas, na jau pavasaris, tu rasim vazonų tikrai savo namuose ne vieną ir ne du. Noriu to padėkoti, noriu padėkoti visiems, kurie prisijungė prie mūsų šį šeštadienį rytą. Darykime instrumentus, muzikuokime ir žiūrėkime, laikas prabėgs žymiai greičiau, o ir iš tų eksperimentų nežinia, kas gali gimti.